Šiandien, gegužės 27 dieną, prasideda 77-oji pasaulinės sveikatos organizacijos asamblėja. Pirmoji po deklaruotos oficialios COVID pandemijos pabaigos. Ir mes visi turbūt nerimaujame dėl to, kad COVID valdymas nebuvo pagristas moksliniais argumentais. Ir tokio valdymo pasekmės yra daugybė perteklinių mirčių, netgi oficiali Vokietijos vyriausybės visuomenės sveikatos agentūra Robert Kocho institutas pripažino, kad COVID valdymas galėjo padaryti visuomeniai daugiau žalos negu pats virusas. Mes žinome, kad pagal perteklinės mirtis, pavyzdžiui, The Economist duomenimis, Lietuva yra pati blogiausia pasaulyje. Prognozuojama vidutinė gyvenimo trukmė pradėjo trumpėti. Tai šioje sesijoje bus svarstomos dvi iniciatyvos, taip vadinama pandeminės sutartis ir sveikatos priežiūros taisyklės tarptautinės. Gal galima apie tai būtų išsameu? Ne vienas klausimas bus asamblėjus svarstomas ir turbūt bus aptariami pandemijos valdymo tam tikri niuansai ir taip pat tam tikros pasekmės. Viena iš pasekmių, kurią reikia vardinti, turbūt yra sumažėjęs pasitikėjimas vakcinacijos politika apskritai kaip tokia. Irgi klausimas, kas tai lėmė, ar tai lėmė virusas, ar tai lėmė netinkamas, neprotingas valdymas pandemijos. Ir keletas kitų klausimų, bet turbūt svarbiausias dėmesys krypsta į du klausimus. Tai jau du metus rengiami du dalykai. Tai pirmiausia, rengima tai vadinamoji pandemijos konvencija, susitarimas arba kitoks instrumentas, skirtas tinkamam atsakui į pandemijas ir pandemijų valdymui. Ir kitas dokumentas tai yra tarptautinių sveikatos taisyklių pakeitimai. Pirma iniciatyva buvo Europos Sąjungos dar COVID įkarštyje 20 metų rudenį, o antroji iniciatyva yra Jungtinių Amerikos valstijų 22 metų sausio mėnesį. Ir šios tos dvi iniciatyvos atsirado todėl, kad didžiosios pasaulio valstybės nesutarė, kaip geriau spręsti tą pandemijų valdymo klausimą. Europos Sąjunga manė vienaip, Amerika manė kitaip. Galiausiai 22 metų gegužės mėnesį nusprendė PSO sveikatos asamblėjoje abudu dalykus vystyti. Ir tas vystymas užtruko porą metų. Ir pagal planus turėjo baigtis šiais metais sveikatos asamblėjoje turėjo būti balsuojama tiek už PSO pandemijos konvencijos paruoštą projektą, tiek ir už suderintas tarptautinių sveikatos taisyklių pakeitimus, kurie turi daug probleminių aspektų, tačiau galima iš kart klausytojus nuraminti, kad didžiosiom pasaulio galiom valstybėms nepavyko susitarti nei dėl vieno, nei dėl kito, ir jau penktadienį vakare prieš pat kitos savaitės sveikatos asamblėjos pradžią buvo viešai iškomunikuota, kad neradus sutarimo dėl visų klausimų, tiek PSO konvencija, tiek ir tarptautinės sveikatos taisyklių pakeitimai nebus priimami. Dabar turbūt kas bus šitą savaitę sutarta, tai juos darbą tęsti toliau ir turbūt kiekvieno klausimu bus priimta politinė rezoliucija sveikatos asamblėjos tiek dėl pandemijų konvencijos, tiek dėl taisyklių pakeitimų.
Ir iš tų rezoliucijų mes matysime realiai, kokia yra, kiekime, politinė valia, ką su šitais dalykais reiktų daryti. Tai čia turbūt tas atvejis, kai pasaulinės sveikatos organizacijos nusiminimas yra džiaugsmas daugeliu žmonių. Ir pakalbėkime apie pačias didžiausias šitų dokumentų problemas, kodėl mes taip džiaugiamės, kad jų nepavyko priimti. Matyt, didžiausia bėda, nuo ko viskas prasideda, tai yra pasaulinės sveikatos organizacijos galių plėtimas nacionalinių valstybių sąskaita, kas ypač neramina, žinant, kad didžioji dalis PSO finansavimo atkeliauja iš privačių šaltinių, ne iš valstybių narių. Kitaip sakant, tie, kurie finansuoja, gali ir neišvengiamai daro įtaką PSO sprendimams, tai mums kelia didelį nerimą. Tai dabar apie tą grėsmę, kad bus suvaržytas nacionalinis suverenitetas. Tai pradžioj, kai niekas nežinojo, koks turinys tiek vieno, tiek kito formato, tai daugiau buvo kalbama apie tai, kad PSO pandemijų konvencija bus tas dokumentas, kuris suvaržys šalių narių suverenitetą. Tačiau paskelbus pirminį, vadinamą nulinį projektą pandemijos konvencijos, paaiškėjo, kad ne šitas dokumentas yra didžiausia problema. Jis taip pat turi problemų, bet ne suvereniteto mažinimas yra pagrindinė jo problema, bet JAV inicijuotos tarptautinių sveikatos priežiūros taisyklių keitimas. Jame buvo labai konkrečiai numatytas PSO institucinių galių stiprinimas. Būtent amerikiečiai pasiūlė stiprinti institucinės galias ir viena iš priemonių buvo įvestas naujas komitetas, tai vadinamas atitikties komitetas, kuris turėjo prižiūrėti PSO rekomendacijų įgyvendinimo kokybę. Tai va toks, kaip sakant, ekspertų klubas, kuris šalims gali grasinti pirštu už netinkamą atsaką į ekstremalų įvykį ir netinkamą ekstremalios situacijos valdymą. Po to. O tai Ramūnai, čia paperklausiu tada. Švedijos, pavyzdžiui, atveju, tai jie būtų kaip smarkiai barami prieš 4 gerus metus? Taip, jeigu pagal. Tai va čia esmė yra, nes manau, kad tiek mokslinis pluralizmas, tiek ir valdymo pluralizmas reikalauja nuo ir sveika yra visuomenė išbandyti skirtingus požiūrius į kaip kažkokį tai naują iššūkį valdyti, nes negali a priori sakyti, kad vienas būdas a priori teoriškai yra teisingas, mes dabar į jo laikomės, o kitų visų būdom išbandyti neleidžiam. Tai čia nesuderinama netgi ir su, sakykime, mokslo etika toks dalykas, ar ne? Tai natūralu, kad pagal tą patį modelį, kad PSO teoriškai priima tam tikrą rekomendaciją, o po to reikalauja uniformiškai, kad visos šalys būtent vienodu būdu įgyvendintų, tai natūralu, kad tai yra netinkamas būdas. Tai šituo atveju Švedija su savo skirtingu požiūriu į tą iššūkio valdymą, jinai iškart kontrastuotų su PSO instrukcija ir toks atitikties komitetas turbūt skambintų varpai, sakydamas, kad žinote, čia Švedija negerai daro. Tai va, tai be jokios abejonės, manau, kad visuomenė ir pasaulis kaip tik laimi iš to, kai mes turime skirtingas nuomonės ir kad ir klysdami ieškome tos tiesos. Ir a priori tu tos tiesos negali žinoti, kas yra toks genijus, kuris a priori tiesą žinot. Mes vertinam paskui pagal pasekmes, vieno pasiūlymas suveikė, kito nesuveikė, vienas strategija atnešė daugiau žalos, kita atnešė
mažiau žalos. Vieni davė vienokią naudą, kiti davė kitokią naudą ir mes iš to mokomės ateičiai. Tai vieno uniforminio varianto būdo, kaip spręsti problemą, naują problemą, su kuria nebuvo susidurta, sakykime, naują infekciją arba naują štamą, kaip eliminuoti, tai tikrai yra, na, visuomenės sveikatos požiūrių tikrai yra netinkama. Tačiau būtų iš karto, sakykime, mylint PSO gebėjimas atsakyti į pasaulinius iššūkius būtų susilpnėjęs. Štai pasakyčiau. Tas akivaizdu, aš pilnai sutinku, mes puikiai prisimename, kai COVID-as prasidėjo, kokie buvo PSO veiksmai. Pradžioje sakė, kad nereikia čia skrydžių riboti, viskas čia gerai. O kai virusas jau išplito, tai tada nusprendė maždaug su kibirais gesinti mišką. Kita problema yra vakcinos ir su jomis susiję vaistai. Ne, buvo visokiausių klausimų per šitą COVID krizę. Aš labiau linkęs vadinti krizę negu pandemiją. Ir matėme, kad vakcinos buvo pradėtos leisti. Ir net žmonės buvo spaudžiami jas leistis, net nebaigus klinikinių tyrimų. Kitas klausimas yra, kokios buvo klinikinių tyrimų baigtis, ar mus jos tenkina tas, kas tirta klinikinių tyrimų metu. Kitaip sakant, pats klinikinių tyrimų dizainas ir jų kokybė kelia bent jau man daugybę klausimų. Tai Ramūnai, kaip ateityje PSO norėtų šitą sritį valdyti? Įdomumas, kad jie į PSO pandemijos konvencijos aprėptį patenka tik dalimi, o ne pilna apimtimi. Tai, ką tu sakai, yra svarbiausia dalykai. Tačiau PSO pandemijos konvencijos sumanytojams Europos Sąjungai rūpėjo visgi kito turinio klausimą ir jie įdėjo visą kitą turinį į šitą pandemijos konvenciją. Tai pirmiausia, jiems rūpėjo spręsti vakcinų prieinamumo klausimą. Žinom, dėl to per pandemiją sukurto vakcinų poreikio gavosi taip, kad dalis valstybių turtingesnių jų užsipirko į priekį, o kitoms neliko ir atsirado ta nelygus prieinamumas. Ne? Ir Afrikos negavo valstybės, Azijos negavo, Pietų Amerikos, Europą apsirūpino. Tai čia sumanyta, vienas iš sumanimo tikslų yra panaikyti tą nelygybę. Bet antras dalykas, kas yra bandoma spręsti, tai yra, reiškia, toks dalykas, kad, reiškia, farmacinės kompanijos labai patogiai naudojasi, sakykime, informaciją, kurią gauna įvairių ekstremalių situacijų, epidemijų arba pandemijų atžvilgiu. Jie gauna tą viruso štamą, patogeną gauna, genetinę seką ir jos tą dalyką gauna už dyką iš tikrųjų. O atgal gražina produktą, kurį reikalauja pirkti. Ir va čia, šitoje vietoje aš sutinku su pandemijos konvencijos iniciatyvos autoriais, pasakant, kad šita sistema nėra lygi. Pasime, jeigu mes duodame produktą, kuris yra višta dedant auksinius kiaušinius, tai tu už tą vištą užsimokėk, o po to, sakant, pardavinėk tuos auksinius kiaušinius. Čia aš priminsiu, kad reiškia čia, kai buvo gripo, reiškia, epidemija viskas net vyksta, ar ne, tai buvo toks modelis sukurtas, kad vadinamas prieigos naudos modelis, reiškia, nori gauti prieigą prie patogeno, būk malonus į bendrą kasą, atseikyk pinigėlių. Pinigėliai bus panaudojami šelpti tas valstybės trečio pasaulio, kurios neturi pakankamai sveikatos priežiūros resursų kovoti su tuo sveikatos, visuomenės sveikatos iššūkiu. Tai yra normali sistema. Bet kas yra įdomu,
kad, reiškia, farmacinės kompanijos nesutinka su šituo modeliu. Ir manyčiau, kad viena iš priežasčių, kodėl šitoje sveikatos asamblėjoje nebus svarstoma pandemijos konvencija, ne tik todėl, kad jai prieštarauja žmonės visuomenė, manydami, kad tai yra toks bandymas sukurti gigantišką, centralizuotą pasaulinį vakcinų pirkimo, gamybos ir pardavimo mechanizmą, ne, už mūsų visų lėšas. Bet ir prieštarauja dabartiniam modeliui taip pat ir farmacinės kompanijos, kurios pagal tą modelį turėtų atseikyti kažkiek tai pinigėlių į bendrą kasą. Tai čia nesutapo netgi keli interesai. Ir trečias dalykas, pačiai modeliui sumanytam prieštarauja į protingos vakarų Europos šalis, tokios kaip Jungtinė karalystė, kuris sako, nuklausykite, dabar pagal šitą planuojamą modelį mes tapsime vakcinų arba vaistų donorėmis, o trečio pasaulio šalis bus recipientėmis. Tai reiškia, kad vat, iki 20% savo vakcinų ir vaistų biudžeto mes turėsime skirti trečiųjų šalių šalpai. Tai dabar klausimas, kas bus su mūsų šalių sveikatos sistemos tvarumu. Įsivaizduokit, vat, dabar Lietuva, kuri vakarų pasaulio šalis, jinai įsipareigoja 20% savo sveikatos biudžeto skirto vakcinoms ir vaistinėms preparatams, ar ne, atiduoti paso, kuri išdalins trečio pasaulio valstybėms. Tai dabar, man atrodo, kad Lietuvos mokesčių mokėtai labai norėtų padiskutuoti šito klausimu ir nenorėtų, kad be jų žinios ir sutikimo koks nors ministras Dulkys priimtų sprendimą už šitame mechanizme dalyvauti. Tai vat jau Jungtinė karalystė aiškiai pasakė, kad jie nepritars, jeigu bus pandemijos konvencija svarstama, būtent dėl šito argumento. Tai klausimas, ar vat tokio mechanizmo įvedimas, sakykime, atitinka geriausius nacionalinius šalių interesus. Aš sutinku vienas dalykas, kai šalis laisva valia nusprendžia remti trečio pasaulio šalis, o bet kitu atveju, kai yra toks susidedamas apynasris pagal tarptautinę sutartį, na, tas apynasris gali tapti ateityje nepakeliama našta vakarų valstybėms, nes nu, pats rimai žinai, kaip ten braška sveikatos ir socialinės sistemos dėl mažos demografijos ir mažo gimstamumo, ar ne? Tai tikrai, nu... Į ateitį, aišku, sunku prognozuoti, bet mes matome, jau žinome, kas buvo COVID laikotarpiu. Neveltui prokuratūra pradėjo tyrimą. Juk žinome, kiek Lietuva nupirko vakcinų, galiausiai buvo suleista mažiau kaip pusė. Išlikusios pusės šiek tiek didesnė dalis tiesiog padovanota, o kita utilizuota. Manau, kad padovanoto didelė dalis taip pat buvo utilizuota. Tai va čia ir yra esmė, ar ne, kad vienas dalykas neaiškus įsipareigojimo dydis šalių narių. Antras dalykas, tas įsipareigojimo dydis, reiškia, kelia iššūkį nacionalinės sveikatos sistemos tvarumui. Ir trečias dalykas, ar jis atitinka realų poreikį. Nes jeigu mes dabar steigime centralizuotą pasaulinę vakcinų, reiškia, pirkimo ir skirstimo sistemą, kurią administruoja PSO arba jos agentūra, tai įsivaizduo, kad ta PSO agentūra nusprendžia, vat, kad Lietuva turi įsigyti vat, tiek ir ne tiek vakcinų ir jas įsisavinti. O dar tai panašiai ir atsitiko su Europos komisijos sutartim. Tai taip ir atsitiko su centralizuotais pirkimais Europos komisijoje. Tai aš tikrai nenorėčiau panašaus centralizuotų vakcinų pirkimo per PSO. Pirmas dalykas, kuris ten būtų, turi būti toje sutartyje, jeigu jinai būtų. Jeigu būčiau valstybės pareigūnas, nuo kurio tai priklausytų, sakyčiau, tvarko, jeigu mes mokam pinigus, tai mes turime susitarti ir dėl reikalavimų klinikiniams tyrimams.
jūs turite nustatyti tą, tą ir aną. Tas tuo laikotarpiu, tas anu laikotarpiu. O ne tą, ką sugalvojo farmacijos kompanija. Mes puikiai prisimename, kad svarbiausia, pagrindinė vertinamoji baigtis, rodiklis, pagal ką vertintas COVID vakcinų veiksmingumas, tai 95 garsus procentai buvo simptominė liga. Tai yra testas teigiamas ir nors vienas simptomas. Tai čia turi būti akcentas. Pavyzdžiui, man neįdomu, ar tai COVID, ar tai kitas virusas. Man žymiai įdomiau, ar ta liga nebus sunki, reikia susitarti dėl kriterijų, kaip keičiasi mirties rizika. Bet dėja, tyrimai buvo kokie buvo, o sunkios ligos kriterijai, na, vieną iš jų aš niekaip negaliu pavadinti atitinkančio klinikinius poreikius. Bet čia turbūt kitas klausimas. Ramūnai, dabar paminėjai, kad Jungtinė karalystė prieštarauja, kokios dar šalis oficialiai pareiškė prieštaravimą šitiems dokumentams? Tai kiek man yra žinoma, kalbant apie valstybės, ar ne, ne valstybių opozicijas, ar ne, nes ne vienos valstybės opozicija arba opoziciniai politikai, vat mūsų kaimynų estų, garsiai pasisakė arba prisidėjo prie tarptautinio pareiškimo arba peticijos prieštaraujančių tiek pandemijos konvencijai, tiek tarptautinių sveikatos taisyklių keitimų. Tai na, vienas, du, trys opozicijos balsai visgi tai nėra valstybės pozicija. O kalbant apie valstybės, kurios labai aiškiai pasakė, tai Jungtinė karalystė, kurios sveikatos apsaugos ministras atitikmuo, ar ne, aiškiai pasakė, kad mes nesutiksim su tokia konvencija, nes netitinka mūsų nacionalinių interesų. Ir taip pat Niderlandų vyriausybė davė instrukciją savo atstovams sveikatos asamblėje balsuoti prieš tiek vieną, tiek kitą dokumentą. Taip pat žinau, kad tikrai Jungtinėse Amerikos valstijose, kurioje rudenį bus rinkimai, irgi vyksta labai stipri kova dėl pozicijos šito klausimu. Ir šiuo metu opoziciniai respublikonai, kurie tikrai labai stiprų frontą ir atakuoja Bideno administraciją, kurios atstovai bus sveikatos asamblėje, kad na, jie nepriimtų Jungtinėms Amerikos valstijoms nepalankių sprendimų. Tai tiek ir sakykime, senato lygmeniu tai vyksta, bet ir taip pat federalinė JAF vyriausybė yra atakuojama ir valstijų, kurios viena po kitos siunčia raštus Bideno administracijai ir sako, kad jeigu jūs priimsite tarptautinių sveikatos priežiūros taisyklių pakeitimus, tai mes jums sakome, kad tie pakeitimai mūsų valstijos teritorijoje negalios, nes federalinė vyriausybė neturi jurisdikcijos sveikatos apsaugos klausimais valstijų lygmenyje. Tai toks, sakant, aiškus politinis rodomas nepaklusnumas ir siunčiama žinutė Jungtinėms Amerikos valstijams. Ir man atrodo, kad kadangi Jungtinės Amerikos valstijos yra vienas iš tų key makerių, ar ne, pagrindinių žaidėjų pasuos sveikatos asamblėjoje, tai irgi įtakojo turbūt tą priimimą tikrovės, kad nereikia forsuoti dabar nei pandemijos konvencijos, nei taisyklių pakeitimų, nes dėl to nepavyks susitarti, yra nenaudinga ir vidaus politikos prasme. Bet tai čia tada išeina, kad Europoje bandoma įdiegti praktiškai dar daugiau negu Amerikoje. Išeitų tarsi reikalavimai Jungtinės Europos valstijos, ar ne? Amerikos valstijos sako, mes nesutiksim, o Europos valstybės jau turi sutikti. Labai praktinis klausimas, ar ne? Nes Jungtinės Amerikos valstybės tarptautinėje politikoje nu, vis tiek be akivaizdžiai veikia kaip vienetas. Jau čia istorinė kaip ir tradicija netgi yra, ar ne, valstybės pavienės atskirai diplomatinių santykių neužmės gausinio politikos nevykdo.
čia tik įspėtos buvo federacinė valdžia, kad na, nedarykite nesąmonų. Nors ir veikite mūsų vardu. Europoje yra kitaip. Europoje Europos Sąjunga sveikatos politikos klausimais neturi įgaliojimų veikti vis Europos šalių vardu. Taip tariant, pagal Europos Sąjungos steigimo sutartį ir Europos Sąjungos sutartį dėl veikimo, dvi pagrindinės sutartis, sveikatos politika neįeina į Europos Sąjungos kompetenciją. O derybas tiek dėl pandemijos konvencijos, tiek dėl tarptautinių sveikatos taisyklių pakeitimo Europos šalių vardu vykdo Europos komisija. Tada man kyla klausimas, kokiu pagrindu šitie įgaliojimai yra. Ir va čia tipiškas buvo sveikatos apsaugos ministerijos atsakymas į mūsų klausimą, kokiu pagrindu perleistas teisė Lietuvos vardu kalbėti šitais klausimais. Ir ministerija nesugebėjo nurodyti dokumento, kuriame būtų tas pagrindas įrašytas. Atsakymas buvo labai paprastas. ES kompetencijos pagrindu. Tai, Ramūnai, būtent, aš to ir norėjau, tai yra tikslu ir tą ir norėjau pasakyti, kad Europos Sąjunga čia kompetencijos neturi ir bandoma ją sukurti ar primesti kažkokio neiškaus dokumento pagrindu. Dabar kitas klausimas. Dar du dalykai, kurie tuose dokumentuose kėlė nerimą. Reikia pakalbėti apie skaitmeninį pažymėjimą, sukėlusi didžiulį nepasitenkinimą daugelyje valstybių. Ir kai dabar net siuntinėjamos nuotraukos, nuskenuoja kažkokį kodą ir rodo, imunitetas yra arba imuniteto nėra, labiau antimediciniškai, labiau nemokšiškai turbūt sugalvoti nėra galima. Tai apie šitą reikėtų pakalbėti ir taip pat pakalbėti apie ankstesnės iniciatyvas dėl dezinformacijos pageidavimo ribojimo, nes štai dabar po kelių metų mes pastebime, kad daug to, kas buvo vadinama dezinformacija, buvo tiesa, o vienas iš pagrindinių dezinformacijos kanalų buvo sveikatos apsaugos ministerija ir vyriausybė su savo pavyzdžiui teiginiu, kad COVID vakcinos 100% apsaugo nuo sunkios ligos ir mirties. Tai yra faktas. Tai kaip, Ramūnai, su šitais klausimais? Tai dabar dėl skaitmeninio pažymėjimo, tai šitas pasiūlymas į tarptautinės sveikatos priežiūros, į tarptautinės sveikatos taisyklės atėjo iš Europos Sąjungos. Reiškia, kai Jungtinės Amerikos valstijos inicijavo taisyklių pakeitimą, tada buvo pagal protokolą buvo pasiūlyta ir kitoms valstybėms pateikti savo pasiūlymus. Ir Europos komisija pateikė būtent šitą pasiūlymą, vadovaudamasi gerąją europinio skaitmeninio sertifikato patirtimi. Ir kai reglamentas dėl Europos Sąjungos skaitmeninio COVID sertifikato baigėsi, 23 metų Liepa, man atrodo, tai kitą dieną buvo spaudos pranešimas, kad jau Europa susitarė su PASO, kad bus geroji patirtis įgyvendinama per pasaulinio skaitmeninio sertifikato kūrimą. Tai iš esmės jau buvo viskas kaip ir sutarta, ne, kad šitą praktiką mes perkeliam į pasaulinį lygmenį. Ir atitinkamai buvo toks Europos Sąjungos pasiūlymas taisyklių keitimų. Tačiau šitas punktas, kaip ir punktas dėl dezinformacijos, kovos su dezinformacija PASO pandemijos konvencijoje, jie buvo išbraukti artėjant šitai sveikatos asamblėjai, nes tiek vienas, tiek kitas klausimas iš tikrųjų susivertinamas ne tai, kad ne vienareikšmiškai, bet priešiškai visuomenėse. Ir daug visuomenių organizacijų kreipimusi į
darbo grupės, kurios ruošė pakeitimus, pandemijos konvencijos projektą ir taisyklių pakeitimus, tiek ir peticijos įvairios, privertė PSO iš darbinio pandemijos konvencijos teksto išbraukti kovą su dezinformacija, o iš taisyklių pakeitimų išbraukti privalomą skaitmeninį vakcinacijos pažymėjimą. Dabar to punkto nebeliko, ten yra tik tais parašyta, kad tokia formuluotė yra, kad šalis narės gali turėti skaitmeninius arba popierinius dokumentus, kurie patvirtina, sakykime, nesirgimą tam tikrą ligą arba vakcinaciją, priklausomai nuo kitų tarptautinių įsipareigojimų. Tai čia toks, tai reiškia, kad jeigu Europa vėl priims reglamentą dėl skaitmeninio sertifikato Europos kontekste, tai pagal tarptautinės sveikatos taisyklės jinai galės tą dalyką įgyvendinti. Bet tokio, kaip sakant, įpareigojimo įvesti pasaulinį skaitmeninį pažymėjimą projekte, reiškia, pasiūlymuose šiuo metu nėra, jo nebeliko. Manau, kad turėjome gana gerą diskusiją, tokia labai dalykinė. Tikiuosi, kad ir klausytojams buvo įdomu. O pabaigoje norėčiau pasakyti, kad nepaisydami to, kad šie dokumentai atidėti ir sušvelninti, vis dėlto neturėtume pritarti nacionalinio suvereniteto ribojimams, išplečiant pasaulinės sveikatos organizacijos galias. Ir dėl to Sveikatos teisės institutas išplatino peticiją Lietuvos valdžios institucijos raginamos šių dokumentų nepasirašyti, nepriimti.